Žaidimų balsas pristato. Papasakosime jums istoriją apie panelę, kuri nusprendė iš naujo pradėti gyvenimą naujame mieste ir siekti savo tikslų. Ji kiekvieną dieną svajodavo, kaip tampa populiariausia, žinomiausia ir visų pripažinta panelė. Kadangi mūsų herojas dar niekas nepažinojo, ši mergina galėjo tapti bet kuo. Truputis makiažo, keletas judesių žirklėmis ir štai galime pasitikti naują asmenybę. Net ir vardą buvo galima pasikeisti. Iš pradžių naujame pasaulyje sunku susigaudyti, tad šaunu, kad pirmuosius žingsnius padėjo žengti malonus gidas. Tačiau užteks snausti, laikas susitvarkyti savo gyvenimą. Darbas tai vienas iš dalykų, nuo kurių neįmanoma pabėgti. Nori pinigų, tai su šypsena paskubėk atlikti savo pareigų. Mūsų panelė karjerą pradėjo būdama plaukų stiliste, kai pradžiai gal ir nieko. Žinojome, jog ateityje jos laukia žymiai patrauklesnės profesijos, tokios kaip dainininkės, verslo konsultantės, žurnalistės ar net medicinos seselės bei mokytojos. Tiesa, nereikia pamiršti, kad specifiniai darbai reikalauja tam tikrų įgūdžių lygio ar aprangos. Visas išlietas prakaitas atsiperka. Gauti doleriai bei smaragdai gerokai palengvina gyvenimą, o už juos galima nusipirkti viską, ko trokšta širdis. Karjeros saulėtikėje mūsų pasakos heroja įsigijo mažytį butuką su drabužine, kurioje turėjo vos kelis rūbelius. Tačiau ilgainiui viskas keitėsi. Panelė nusprendė netaupyti, nuskubėjo į prekybos centrą ir pasidavė išpardavimo manijai. Čia įmanoma rasti visko – suknelių, batų, skrybėlaičių, rankinių. Trumpiau tariant, tai tikras merginų rojus. Taip po truputį drabužių spinta prisipildė įvairiausių gėrybių. Deja, bet vien daiktai nepadaro gyvenimo laimingo. Norėjosi kažko, kas lauktų namuose grįžtant po sunkios dienos. Tuomet panelė nusprendė įsigyti pūkuotą kompanioną. Gyvūnėlių parduotuvėje sunku išsirinkti. Triušiukai, šuniukai, kačiukai, beždžionėlės ar net tigriukas. Na bet labiausiai akį traukė mažasis ilgausis. Mergina nebūtų mergina, jei nenorėtų papuošti ir savo augintinio. Jam taip pat galima nupirkti įvairiausių aksesuarų. Baldų parduotuvėse gražuolė rado viską, ko prireikė jaukiems ir prabangiems namams sukurti. Sukūrus tobulus namus, norėjosi pailsėti ir atsipalaiduoti mieste. Čia linksmybės vyksta net 5 vienas už kitą geresniuose naktiniuose klubuose. Tačiau norint patekti į šauniausius, teko ir pačiai tapti žinoma. Mados pasaulis visgi yra žiaurus. Čia išlieka tik pačios geriausios. Norint įrodyti savo vertę, tenka nukeliauti į mados areną, kurioje merginos stoja vieną prieš kitą, o komisija palygina jų populiarumą statistiką. Pačios šauniausios panelės patenka ant podiumo. Tad jeigu atrodai be galo graži, kruopščiai darbuojasi ar moki rengti neįtikėtinus vakarėlius, tavo veidą pamatys visi. Mūsų panelė po truputį pasiekė išsvajotusius tikslus. Namai atrodo it pilies menė. Čia visada laukia ištikimas gyvūnėlis, o drabužių spintos lūžta nuo rūbų bei batų gausos. Rengiami vakarėliai bei fotosesijos tampa vis šaunesnės. Merginos vakarai pasipildydavo smagiomis linksmybėmis karnavale prie kortų stalo ar žaidžiant su mados mašina, o šlamančių perteklių visada galėdavo išleisti aukcione. Turtai ir žinomumas neužpildė tuštumos širdyje. Gražuolė dažnai galvodavo apie princą ant balto žirgo. Paieškos truko ilgai, tačiau vieną lemtingą kartą apsilankius naktiniame klube, ji sutiko jį, šaunų gražų jauną vaikiną, kuris pavergė jos širdį. Neilgai trukus, mylimasis pasipiršo ir abu ėmė ruošti svarbiausiai gyvenimo šventei vestuvėms. Prieš tai surengė įsimintiną sužadėtuvių vakarėlį, į kurį pakvietė visus artimiausius draugus. Nors pasiruošimo darbų galybė, visi jie malonūs ir džiuginantys. Draugai labai svarbus panelės gyvenime, todėl ji prisijungė prie bendraminčių klubo, kuriame plepėdavo, aptardavo naujausias mados tendencijas, rengdavo mados šou, susitikdavo su kitų klubų merginomis ir išsiaiškindavo, kurios yra populiaresnės. Štai toks pilnas nuotykių ir linksmybių mūsų herojės gyvenimas. Jūs taip pat galite prisijungti prie šio šaunaus pasaulio. Tereikia užsukti į žaidimą Super Panelė ir pradėti įgyvendinti savo svajones.